Oi, neneli, aš tik laukiu atsargiai. Tuos čia sunku. Aš tada šitą neištrauksiu čia žiūrėjau. Nėra kas jums. Tai žiūrėk, tu paimk šitą ir tik užsidarai. Ačiū. Tai kai kuriuos daiktus bandai pasiūlyti, kažkam gal kažkam reikia, bet... Bet daugumoje, jeigu matai, kad jau palūžus ir nebenaudojama, tai nu, pats net tokios nenorėtum ir tiek. Nebuvo pas mus tiek ten daug tų baldų, kuriuos reikėjo išmesti ir dažniausiai po truputį tvarkomės. Nėra taip, kad čia gal tokio jau visiškai išsikraustimo arba ten, nežinau, namo renovacijos metu, tada gal taip, tada gal išsimetinėtum labai daug, bet šiaip ne. Nu, ir rodai vaikam, taip, pavyzdį, kad ne kažkur nuvežiau į mišką ar prie konteinerio padėjau ir niekam vargo nematau ir tiek, o taip, nu, rodai iš esmės ir pavyzdį, ir kartu, ir pagalbą kartu, tuo pačiu taip. Kiek tau metų, Mykolai? Tuo bus 9. 9? Tai mokykla dabar atsidėjo trumpam. Atsidėjo. Bet labai gerai, kad mama gali pasitelkti tave į pagalbą. Man atrodo, čia galima išmokti ne mažiau negu per pasaulio pažinimo pamoką.